Vienintelė gera laida, kuri yra per televiziją, tai žinot, kas yra farai. Man labai patinka žiūrėti farus. Tai yra tokia kaip tyriamoji laida, etnokultūrinė. Nes aš visada žiūriu, kaip skirtingų regionų policininkai reaguoja skirtingai į situacijas. Pavyzdžiui, su valkiečiai, esat pastebėję, yra žiauriai mandagus. Ten gautas iškvietimas, štai atvažiavome, gautas iškvietimas, užsidaręs narkomanas automobilyje ir labai lauki, kur sėdi narkomanas, mintas. Na, jau negražiai kalbate, tikrai. Dar vienas toks žodis, jau bus panaudotas elektrošoko prietaisas tazer. Mink! Na, dar kartelį. Užsiveda mašiną narkomanus, nuvažiuoja. Na, štai pabėgu. Na, nieko, melo kujus trumpus. Arba žemaitieji. Žemaitieji labai retai būna tokių situacijų, kada iš vis reikėtų kviesti policiją. Žemaičiai, šiaip kieti žmonės, jie tiesiog gėdijasi. Kur būna iškviečia farus, atvažiuoja, bičui peilis į krūtinę suvarytas. Kas jums buvo? Ai, žinai, kas čia, niekai, tiek šitą čia. Peilis, tuok šitą čia įvarį. Pons, pas jūs peilis. Ai, čia tų peilių, kiek dar nugaroj tų peilių. Bet pas jumis pilna prikraujuota pritaškė, ai čia mažiai išsivalysim, va. Policininkai važiavot, bereikalą, sėskit, va, papjaustysim toj. Mantas Stonkus ir Mantas Katleris sugrįžta. New York'o įkvėptas antrasis stand-up komedijų meistrų turas Man tai geriau. Jau lapkričio mėnesį didžiausiose šalies arenose. Informuoja Radio Centras.